Tai, kurį tu pasengei, mylima nuotola, tėvų kanatėlį, saltarų žemėlį, tola lengvai parėdėliai. Raudojimo tradicija žinoma ko gero visoms pasaulio tautoms. Galima sakyti, tai yra universalus reiškinys. Aišku, kiekvienoje tautoje turintis tam tikrų savitų bruožų, tačiau yra ir daug tokių pasikartojančių bruožų, kuriuos trumpai ir aptarsiu. Raudojimas tai yra tam tikra ritualinė muzikinė kalba, kuri kažkada reiškia galbūt ne tiek konkretaus asmens jausmą mirus jo artimam žmogui, bet bendruomenės ritualinį konkretaus žmogaus palydėjimą. Nors raudų, kaip manoma, būta visoje Lietuvoje, tačiau šiuo metu jos yra išlikusios tik tai Dzūkijoje ir daugiausiai pietų Dzūkijoje. Rytuose jau apie Švenčionis, Ignaliną jau jų labai retai galima užrašyti. O pietų Dzūkijoje tai yra iki šiol dar gyvas reiškinys, kada mirus žmogui kažkas tai iš artimųjų arba kaiminės ateina būtinai apraudoti. Raudos tai yra būdas išlydėti mirusį anapus. Buvo tikima, kad tik raudant galima mirusį atitinkamai perkelti, tiesiog padėti jam persikelti į mirusiųjų pasaulį. Žinoma, pati rauda kaip muzikinis kūrinys turėjo įvairiausias ir kitas funkcijas. Visų pirma, tai buvo signalas tiek mirusiųjų pasauliui, tiek gyvųjų pasauliui. Toliau galima kalbėti apie bendravimo funkciją, kada tiesiog raudotoja tarsi kreipiasi į mirusiųjų pasaulį ir prašo atidaryti vėlių vartelius, priimti vėlių martelę ar žentelį į vėlių suolelį. Žodžiu, tiesiog ji yra kaip tarpininkė, prašanti priimti mirusį į tą kitą pasaulį. Aišku, dar viena funkcija yra apsauginė. Apsaugo ir gyvus likusius gyvuosius ir patį mirusį tokioj tarpiniai būsenoj. Jisai jau nebe šiame pasaulyje, bet dar nemirusiųjų pasaulyje. Žodžiu, yra tokia apsaugos funkcija. Galima kalbėti ir apie žadinimo arba gaivinimo funkciją. Nes įvairiose tautose buvo tikima mirusiojo prisikėlimu kitam gyvenimui ir tiesiog raudojimo metu jis kalbinamas, prašoma atsimerkti, nors trumpam prisikelti, ateiti ir taip toliau, taip toliau. Dažniausiai mes taip įsivaizduojam, kad rauda turėtų būti tokios minorinės, liūdnos intonacijos ir bene pati populiariausia Lietuvoje yra mažosios tercijos, minorinės tercijos vadinamos intonacija. Tačiau raudant, įsijaučiant, kartais jį prasiplečia iki didžiosios, o kartais netgi ir dar plačiau. Žodžiu, galima kalbėti tiesiog apie mažą kažkokią intonaciją, kuri raudojimo metu po truputį kinta, jinai gali visai išsiplėsti iki tokių net pažįstamų, kažkokių net nemuzikinių darinių. Žodžiu, kad nebūtinai ta rauda tai yra ta mažytė visą laiką liūdna intonacija, gali būti tų intonacijų įvairiausių. Gėlelė mano, tai čia takeliai, tai čia gėleliai, visas paukštelas čiulbai, tavi nėra. Ir kada aš tau išvysiu, ir kada aš tau susitiksiu, visi žmoneliai, tai su tatuliais, tai aš neturiu. Įdomus dalykas yra tas, kad daugelis raudų yra užrašytos vis dėlto ekspedicijų metu ir žmogus paprašytas paraudoti, jisai per daug neįsijaučia ir jisai padainuoja, parauda kaip tam tikrą kūrinį, per daug neįdėdamas emocijos ir visą laiką stabiliai išlaikydamas tą pačią intonaciją. O tai gana miegaucia, manai mocinylai, ramojo miegelio, zemnojo sapnelio, oi gana sapnuocia, mana mocinylą, mana širdis žyla, o taigi sopa, mano glotnių galvelai. Dar vienas labai svarbus raudų
bruožas tai yra tas, kad tai yra improvizaciniai kūriniai, jie gimsta čia pat, dabar, kaip labai taikliai pasakė kelios raudotojos, kad aš nežinau, iš kur tie žodžiai imasi. Sako, man tarsi kažkas rašo, aš tik pradedu, žodžiai patys imasi. Arba sako, tarsi skaitau iš rašto. Žodžiu, tas improvizaciškumas, kūrybinis pradas čia pat, jisai meistriškai jungiamas su kažkokiais vaizdiniais atėjusiais iš vaikystės, iš labai senų laikų. Ir kuo geresnė raudotoja, tuo jinai meistriškiau geba tą tekstą plėtoti. Ir yra žinoma, kad Dzūkijoje tiesiog kartais žmonės sako, einam pagraban, paklausysime, kaip Mariula raudos. Tiesiog eina neatsisveikint su mirusiuoju, bet paklausyt, kaip Mariula gražiai apgarbavos, apraudos tą mirusįjį. O kartais atvirkščiai pasako, kad oi, ten kokie ten Zose verkavo, geriau būti neverkus žodžiais, kad neišėjo jai. Žodžiu, tiesiog vertina jau patį tą raudotojos meistriškumą. Ir laikoma ta geriausia raudotoja, kuri geba savo tą raudą pravirkdyti visus aplinkinius. Oi, brangioji. Oi, ko neišklausai mano jų žodelių. Oi, kol neparengė magailių ašarėlių. Mamytė, mamytė brangioji. Čia atsiskleidžia dar viena labai svarbi raudojimo funkcija, tai yra psichoterapinė. Kad iš tiesų ta raudotoja, kaip jau sakiau, palengvina ir mirusiajam, tiesiog sielos atsiskyrimui, perėjimui į kitą buvį. Ir tiek palengvina jinai visiems šeiminykščiams ir visai bendruomeniai tą sunkų išgyvenimą. Galima pastebėti, kad geros raudotojos, jos ne tik moka puikiai tuos žodžius suriktuoti, bet jos naudoja, kaip kokios aktorės, naudoja ir tam tikras paramuzikinės priemonės, tokias tarsi nemuzikinės. Tai pavyzdžiui, norėdama pati įeiti į tą būseną, į tokio graudulio būseną, tiesiog pati raudotoja pradeda nuo įgarsinto įkvėpimo, tokio trūkčiojančio. Jinai tarsi jau į save įsivaro į tokią raudojimo būseną. Ne tai, kad atsikvėpia, bet ir tada pradeda raudoti. Irgi kartais pradeda nuo tokio paprasto motyvo arba tiesiog nuo tokio aukštai iškėlus tą matulą, nuo tokio garsaus labai iš karto vos neklyksmo. Dar galima pastebėti, kad rauda vis tiek jinai gana ilga yra ir kai jau ypatingai įsijaučia raudotoja, jinai tiesiog sutankina ir patį tą žodžių dėliojimą ir sumažina tarpus tarp raudos eilučių. Tai primena irgi susijaudinusio žmogaus pasakojimą, kada jis nori kažką greitai ten papasakot, kažką matė ir tiesiog užsirydamas labai greitai pasakoja. Tai vat irgi tokia priemonė yra, kaip jau minėjau, labai svarbus yra tie tokie matula mano. Tokie kartais va taip nuraudama ar nusijokiama, tiesiog neaišku, nes tekste tai tiesiog yra užrašyta. Oi, tai dėkavoju savo mielai motolai, vaikų išnešioja, mažų nedidėlį, ant sabaltų rankelių, popalas sulyčėlas. Klausantis daugybės įrašų, kartais net neaišku, ar čia juokiamasi, ar čia kikenama, ar čia raudama. Tiesiog pačios dainininkės kartais vadina tokią pabaigą nuskratojimu. Sako, reik nuskratots. Galima šitą įvardinti ir kaip tam tikros emocijos nusikratymą. Čia kaip jogos kokiam kvėpavime, tas yra ilgas, įgarsintas iškvėpimas. Dar ką raudotoje pastebėta, kad ir tokias išorinės priemonės naudoja, kad
kartais norėdama, kad jau iš karto ateitų apsiašarojus, nueina prieš tai virtuvę svogūnų, nusilupa, pasipjausto, jau ateina jau tekančiom ašarom. Arba tiesiog išprovokuoja tas ašaras kažkaip kitaip, rankose būtinai turi nosinaitę, braukia ašaras, arba tiesiog užsidengia visą veidą, įmanuoja prisidengus, dar galvą ten susiemus, arba linguoja pirmin atgal, tokį, aimanos tokia, irgi intonacija kažkokia kartu ir tas lingavimas, arba nusilenkia prie mirusiojo. Žodžiu, labai daug tokių papildomų priemonių, kaip kokiam teatre, kai geras aktorius tiesiog savo tą įtaigą paperka visus žiūrovus. Greta raudų būta ir verkavimų. Nuotaka privalėjo tiesiog verkauti per vestuves. Tačiau tai susiję su senuoju tikėjimu, kada nuotaka dažniausiai išvažiuodavo gyventi į vyro šalį, vyro giminę. Ir jai iš tiesų tas raudojimas reiškia ir atsisveikinimą su gimtaisiais namais, su visa gimtaja aplinka. Na, o raudama dar ir dėl to, kad tokia mitinė prasme nuotaka atsiduria tarsi lygiai tokioj pačioj būsenoj kaip ir mirusysis. Jinai dar nėra ištekėjusi, bet jau yra atsisveikinanti su tėvų namu, bet jinai dar nėra perėjusi tos iniciacijos pagrindinės, jau nebe tėvų tarsi dukra, bet dar ir ne žmona ir atsidūrė tokioj tarpiniai būsenoj kaip ir mirusysis. Ir ta rauda semantiškai atlieka tokią pačią funkciją kaip ir mirusiojo palydėjimo. Tai visų pirma apsaugos. Apsaugos funkcija čia yra vyraujanti. Na, tik tai tiek, kad čia jau turi raudoti pati nuotaka, jinai privalėjo tą mokėti ir yra labai daug užrašyta pasakojimų, kaip prieš vestuves jaunoji eina į kaimą pas žinomas raudotojas, prašo, kad jas išmokytų, už tai užmoka vilną, dar kažkokiam gerybėm. Ir tokia jau, žinoma, užrašyta kaip ir raudos parodija, kad paskui raudodama nuotaka prašo atiduoti jai ėriuko vilną, nes kai jai gaila pasidarė, jinai ir pati viską sugebėjo ir jai nereikėjo jau to išankstinio mokymo. Vis dėlto, lyginant su laidotuvių raudomis, vestuviniai tie verkavimai yra stabilesni. Na, jau vien dėl to, kad vis dėlto mirtis, kaip sakant, jaunosios, jinai yra tokia simbolinė. Čia nieks nemiršta, yra tik tai tam tikra būsena. Tai nerasime verkavimų intonacijose tokių perėjimų į šūksnius. Pats tas verkavimas yra žymiai stabilesnis, paprastesnis, mažiau galbūt improvizacijos. Stengiamasi apverkti ne tik tėvą, mamą, visus giminės, bet ir įvairiausius namų aplinkos daiktus, netgi krosnį, slenkstį, rūtų darželį, vartus, kelią. Raudos yra vienas iš tų žanrų, kur bene sunkiausiai tradiciją perimti, išlaikyti, nežiūrint to, kad keičiasi formos, keičiasi tikėjimas. Toli gražu ne kiekvienas gali raudoti. Net ir pačioje bendruomenėje sakydavo, kad yra žmonių stipria galva, stipria širdim, kurie gali tai daryti, o kitas ne, tiesiog jam tai yra neduota. Tai vis dėlto norėtųsi, kad atsirastų tokių žmonių, kurie bandytų perimti tą tradiciją, mokytis iš senųjų raudotojų, iš įrašų, nes tai yra iš tikrųjų labai vertingas dalykas, kuris jau po truputį išeina į užmarštį. Aišku, dar sunkiau būtų tą tradiciją tęsti per vestuves, kai visiškai kinta pati vestuvių forma, dažnai net nebekeliama vestuvių puota. Tačiau įvertinti savo tą būseną, manau, kad kiekviena įvertina vis dėlto kažkokią tylos minutėlę, kad kinta jos gyvenimas, kad visiškai kinta iš esmės, tai galima būtų pritaikyti ir vestuvėse, nors daugam atrodytų gal ir labai keistai.